šitą bazę aš dalinuosi visiems, tai kad einat į gyvenimo ratą ir ten visose straipsniuose yra apie tai pasdalinta, tai yra nemokamai. Nes jeigu jūs mano straipsnius paimat, pritaikot 100% savo, jis viskas, kokių 40% nušventa jūsų gyvenimas, grubiai, 30-40%. Kodėl ne daugiau? Todėl, kad daugiau tenai nepasdalinsit, todėl, kad daugiau yra jūsų asmeninės, reiškia, asmeninių pažeidimų pasiekmes, kurias reikia jau tvarkyti, žiūrint jūs individualiai. Ten yra plačiai visuomeniai skirti straipsniai, kurias pritaikėt, sistema nepasikeis, ar tu toks žmogus, ar tu toks turi, nu, ar tu, tavo tokias pasiekmes, ar tokia pasiekmes, vis tiek niekada negalim baltymą sujungti su krakmoliniu angliavandeniu. Ar tavo tokias pasiekmes, ar tavo tokias pasiekmes, vis tiek tu turi vartoti vandenį. Ar tavo tokia lyga, ar tavo tokia lyga, vis tiek pieno produktas 100% visai žmonijai kenkia. Viršsvorio atsisakyti tai yra daug lengviau negu sloga. Sloga tai reikia išvalyti viso organizmą. Viršsvoris yra tiesiog sudėlioji produktų junginius ir... Sanarių skausmai, viršsvoris, nuovargis. Nu, ateikit pas mane. Ateikit pas mane, sutvarkysim. Iki tobulų. Tobulos sveikatos. Arba visi tie, kurie turi viršsvorį, ateinat pas mane, užrankyti žingsnį po žingsnį, be jokių valios pastangų, labai gražiai aš jūs galiu nuvesti.